Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Show you my mess, all my mess kinda makes it right. Oh, I would say, say it all, tell you more about my lonely nights. Just hold me now while I hold you tight, cause I pull you in, then I throw you up, but I swear it's never easy, no. Now we're standing here at this plain place, while I'm giving in. Cause I pull you in, then I throw you off, but I swear it's never easy, no. Now we're standing here at this plain place, but I'm... Baigiam susirink daiktus, kolegos irgi kraunas ten viską. Turime okupuoti, okupuotą butą palikti. Viskas, liko pusvalandukas, susirinkam ir traukiam į kelią. Planas kaip ir apsistoti šiandien prie žiūriuko ir tada likti išpažvėjoti. Nežinau, turime keletą ežerų variantų, opcijų. Faktas tas, kad vienose ežeruose leidžiama, neleidžiama žvėjoti, kitose leidžiama, nuo datų priklauso, bet kaip ir yra keletą variantų, kur galim apsistoti. Nesinori kažkur arti miesto, kad nebūtų to šurmulio ir šiaip, kad pažvėjoti normaliai. Bet prieš tai turim dar užsukti žvejybos parduotuvę, nes pradžioj galvojau, kad yra miesto centre. Bet nėra. Už miesto. Stoptelsim tenais. Ir tada dar keletą lankytinų vietų. Keletą tokių užlipimų, mauzulėjų. Ir kažkur bazuosimės. Dar karšiai dideli, net slūksta. Palikom būstą ir dabar keliaujam žymiaisiais Kotoro serpentinais. Tai sakykime, tai yra must see vietovė, kelias, galima ar taip sakyti, Juodkalnyje. Daug kas rekomendavo, taip pat yra TripAdvisor ir visur metė šitą būtent kelią. Dabar kol kas, sakykime, net negražioji dalis, o dar tokia vidutinė, o paskui privažiuosim gražią labai atkarpą, kur visiškas gausis toksai kaip ir trolio kelias, kas buvo Norvegijoje. Tai gal net gali būti dar įspūdingesnis, sunku teikti, tai bandom iki ten dasigauti.
ugnelio. Šilta. Užkilom, užkilom serpantinais. Čia ant viršaus toksai lengvas restoranėlis. Pasiėmėm šaltų gėrimų. Truputį stress down su vaizdu į mūsų mylimą Kotoro miestą. Tai va, matot tokią va gražį įlanką. Taip pat gerai matėsi ir iš drono. Apsuptas toksai kalnų. Todėl tiek pirmo, tiek antro pasaulinio karo metu buvo gan strateginė vietovė Kotoras. Ir šiaip visą laiką nuo pat ten pirmo, nuo pat Romos laikų šitas miestas toksai buvo karo karinį padėtį, tai užpuldavo, tai vėl atsikovodavo, vėl užpuldavo. Žodžiu, tikrai miestas su rimta istorija. O dabar truputį atsigaivinsim. Mašinytės tik tais ant saulutės, ant pavėsio čia nėra kur net ir pastatyti, ir šiaip su parkingu ir pravažiavimu sudėtinga. Nu bet, va šitas visas serpentinas, kurį pravažiavom, tai yra iš tokių irgi, kaip sakiau, būtinų vietų, kurią reikia ir pravažiuoti, ir pamatyti, ir pafilmuoti, ir panašiai. Nemaži serpentinai, aukšti. Aišku, ne tokie kaip trolių kelias, nes šiandien kur kas daugiau žalumos ir daugiau viskas yra taip apžėlę. Todėl tokio kaip pačios serpentino iš tolumos sunku net pamatyti, net nelabai ir pamatysit, bet va, kai pasikeli droną, tada jau tą visą mastelį pamatai. Tai va tokie du lankytini taškai, kur būtina Juodkalnyje, tai būtent Kotoro miestas ir va Kotoro serpentinas, taip ir vadinasi. O dabar važiuosim link poros mauzuliejų ir įdomios vietovės. Pažiūrėsim, kaip ten seksis. Mes praleisim juos, nes dabar ką jam laukti. Taip pat tu atsiek. Kada? Kitas vienas toliau, kada tam įvykti. Gerai, važiuoju. Rytis taptelėjo pafilmuot su dronu mūsų kadrą važiuojant. Priminė auka, kad aš akmenį užkišo už ratą. Akmenį užkišo ir žodžiu, ignelio sėdo. Ne tik atsėdo, užduso. Nebesikūrė. Vėl reikia kažką daryti. Ką jums sulauksim kolatvės, vėl? Jis panašiai, vat... Bet problema, aš dėl to nenoriu dar čia gesinti, kad tas mašinas, nes ką pradėjau važiuot, va, biškį gaizu, kur nieko pradėjau dūsti, jau. Ar dar geresnė vieta? Gal pradarom kapotą biškį. Dabar čia nėra karšto. Nu, davai. Rakmenį ištraukti. Nu va, komanda bando kurtis. Rėdo. Pavyko. Komandai užsikurt pavyko. Uhu. Kažkoks vyrukas iš ten šaukė paskutinį žodžių, kuriuos girdėjau, I'm going to call police. MT?
Jo, I'm going to call police, sakė. Čia buvo lentelė, kad negalima įkliūti. Jo. Fotkinti. Fotkinti tai žinau, kad negalima, bet dėl įėjimo tai neatsimenu, kad būtų. Tai gal let's go. Čia tolis tai buvo aukštai, tas mei iš apačios. Šitas dedulė? Jo. Iš to štabo, man atrodo, jisai atėjo. Nu, tai su tokia nata yra į namo. Biškį kontento bus, jeigu atvažiuos policija. Bet kol atvažiuos, tai... Kol atvažiuos, tai užtruks. Tai jie mus apačioj pasitiks. Arba apačioj pasitiks. Registratorių pajungsim jau ką. Jop. Tai gal tu kažką labai akivaizdžiai filmavai? Ne, aš tiesiog ėjau. Tiesiog jūs buvote jau toliau nuėję, tai jūs jisai nematėm, aš buvau atsilikęs. Ir jis ten kažką padėjo šaukti. Aš lietuviškai atšaukiau. Kas, sakau, kas nutiko? Su to gaida ir grįžtam į jūgo. Toksai stovi. Matomai saugoma teritorija. Rusų šnipai. Da, interviu. Taip. Pasirodo, net nežinodami, patekom į karinę teritoriją. Buvo išėjęs kareivis, galvojo, kad mes esam serbai pagal numerius. Badimėtėm šlangą, pradėjom kalbėti lietuviškai, kadoj turistai atvažiavom ir... Ir viso. Jo. Šiaip mes visur šlangas mėtom. Nors ant Google Maps'ų pilnai lankytina vieta, su fotografijom viską užimėta. Atvažiuokit, vos ne bariukas dar net pažymėtas ant viršūnės. Bet toksai va, kontroversiška vietovė. O dabar važiuojam link mauzoliejaus. Kainavo žmogų dauriukai. Bilietukas. Žiūrėsim. Tenais mūsų kalnas, kur kariuomeniai priklauso. O čia jau tas mauzolėjus pagrindinis su panorama. Taigi mūsų istorikas Renaldas papasakojo, kad čia gyveno Petras Petrovičius. Negyveno, čia jo mauzolėjus. Jo. Tai žodžiu, dabar čia yra palaidotas, kuris buvo vienas žymiausių poetų Juodkalnijai. Ir gyveno 19 amžių, tai prieš 2 amžius. Ir ta proga tokia va jam ir įsimintina vietovė. Čia pastatyta jo kapas čia. Neblogai sakyčiau, beveik kaip faraonas. Ką faraonas? Jep, kaip princui, tai tikrai tokia iškilminga vieta. Jo, buvo princukas. Jo, dabar važiuosim iki ežero. Susiradom ežeriuką ir prie jo nusižiūrėjom 4-5 vietovės, kur būtų optimalu apsistoti. 4 palapinių ir ten praleisti 2 naktis. Kad ir būtų mano ausimės dugninė, arba šiaip spinigėlį pamėtyti nuo kranto. Tai
bandysim, nes 2 valandas tai čia su tomselė taip atvažiuosim. Kas nėra fainiausia, bet nu nelabai turim kitų opcijų. Čia mes aplinkui nėra labai daug ežerų. Kaip patys mato, tokia padžiūvusi vietovė, kalnai kalniukai. Ir iš tiesų tik tais aplinkui 3 ežerai yra. Vienas tas didysis, kur mes maudėmės. Ir 2 mažiukai. Ir paskui važiuojam į Albaniją, tai truputį pasikeitė planai dabar prie Žiriuko ir paskui mums bus patogiau važiuoti į Kosovo ir tada po Kosovo į Albaniją. Ir tada Albaniją gal daugus pašmirinėsim, nes ir šiaip pigi valstybė ir kodėlgi ne, daugiau pakrantės ir gal geresnis bus vaibas. Nes šiaip Kosovo toks pats, dabar gavom žinutę, kad toksai savo, bet kaip checkpointą norim pasidaryti, pasižiūrėti, kaip ten viskas yra. Vyrai sukinus? Ne, čia niekur. Tiesi, čia va dešiniai pelkė. Dabar čia jau dar biškį tiesi ir tada bus posūkis į dešinę. Ok. Dabar čia jau iš abiejų pusės žiūriukai. Čia ir čia. Žodžiu, atvažiavom į tokią stovyklavietę. Tiksliau pašykimo vietą. Hebrytė atrodo pavargus. Susistatėm jugo, tenais nuo žvirkeliuko. Ir viskas, šiandien pernakvosim, o rytoj pasibandysim susirasti geresnę stovyklavietę, kur būtų šalia ir krantas. Nes dabar kaip krantas ir yra, bet status labai akmenys. Tai nepatogu. Pliusas tas, kad mes esame visiškai virš medžių, virš pušelių, tai bus pavėsis ryte ir turėtume nesudegti. Čia didžiausias pliusas. O dabar šią naktį čia. O, Renaldo be nieko. Jo, šiukšlinykas tai tikrai neblogas. Surasti vietą švaresnę yra challenge'as. Bet radom. Reikia prisipūsti kirmėlį. Šiandien turbūt, jeigu prasektas miegosiu. Kas faina, kad nėra odų. Nenoriu prisišneikėti, bet tikrai nėra. Gal jiems per karštą tiesiog činais. Mažai kritulių. Ir nesusidaro čia jų būriai. Tai, šiandien vakarieniai blinai, kontento, rytis užmaišė, o ne, ne rytis, ignelio užmaišė, tešlytė, palikuti kepti, davė kepti, nu gerai sakau, nenori, bet
Kur alėjus? Pana. Tuoj šliūkštelsiu. Biški dar yra to alėjus. Kodų iškepti. Viskas. Uogienės turim, bet kažkur dar vieno kažkas paslėpė. Renaldas eis ieško. Tu eisim padagaut. Tvarytis tvarko lempas, operatorių apšviesti. Ryčio nešviečiančias lempas. Rankas man galit nublauti. Papilis tik jaunimą. Mano irgi nebalot. Stojau nebu sunku dabar susišnikėti jau. Šiais lažiais. Mažiau filmuokit čia. Tai įdomu, kuris čia iš mūsų jaunimas. Tak žinoma, kad jau. Gerai. Diena baigta. Peace out.